Vedose sakoma, kad vyras gali palikti moterį, tai reiškia išsiskirti. Palikti moterį, tiesiog pasišalinti šeimos, atsisakyti savo pareigų yra šeimoje. Tokia, yra labai aiškiai, vienu labai aiškiu sakiniu aprašyta prie kokios aplinkybės. Jeigu moteris nekenčia savo vyro, rodo atvirą, neapykantą, nepagarbą. Vyras turi laukti metus laiko, jis privalo metus laiko žiūrėti, kas vyksta, kokios priežastys, spręstis, bandyti susitvarkyti su tuo, galbūt vyro charakterio bruožai yra priežastimi vis tik tai. Tačiau, jeigu pagarba neatsiranda, vis tiek yra, ten konkrečiai nurodoma yra neapykanta. Rodoma, o kaip atvira, yra neapykanta. Žinoti, kas čia neapykanta yra? Ta atvirai rodoma neapykanta. Pretenzijos, priekaištai, nuolatinis žeminimas vyro. Tai nesunku vyrui suprasti, įvertinti tai suprasti. Tikrai, jau moteris, kai gerbė vyrą, tai tikrai nesupainiosi su niekuo. Ir kai nekenčia moteris, vyro irgi su niekuo nesupainiosi. Tai vat metus laiko vyras privalo iš tiesų padaryti viską, kad tai pasikeisų. Išsiaiškinti aplinkybės, ko įtakoje tai vyksta. Ir po metų nepasikeitus, jis gali negerbiančią moterį, jo negerbiančią moterį, palikti ir atsisakyti šitų pareigų. Tai kalba Vedos, tai senovės traktatai apie tai kalba. Tuo tarpu apie moteris ką kalba, kada moteris gali palikti vyrą. Žinot kada? Niekada. Moteris turi tokią teisę, turi tokią privilegiją grįžti pas tėvus. Taip, kai smurtauja, pavyzdžiui, vyras gali atsišalinti. Apie smurtą neina kalba, nei psichologinį, nei fizinį smurtą, net neina kalba. Turi mauti iš karto, čia negali būti net ir kalbos apie jokios apraškos mazochizmo. Bet moteris turi turėti galimybę pasitraukti pas tėvus ir vyrui pasakyti, brangusis, aš šitaip gyventi negaliu, tu neatlieki pareigų savo tinkamai, aš pagyvensiu šiek tiek pas tėvus.